11 kartą Druskininkuose surengtoje padėkos šventėje Druskininkai 2012 buvo pagerbti prie kurorto klestėjimo labiausiai prisidėję asmenys ir kolektyvai. Renginyje dalyvavę kultūros ministras Šarūnas Birutis bei krašto apsaugos ministras Juozas Olekas tvirtino, kad šiame ypatingame mieste įspūdingi planai visada virsta realybe, o fantazuoti garsiai girdint druskininkiečiams pavojinga, nes šie geriausias idėjas ima ir patys įgyvendina. Linkėdama kurortui ir toliau išlikti stebinančių ir ypatingų, Seimo narė, buvusi ilgametė vicemerė Kristina Miškinienė pabrėžė, kad darni plėtra neįmanoma be kūrybingos bendruomenės. Savivaldybės meras Ričardas Malinauskas prisipažino, kad nominantus atrinkti tikrai nelengva. Žmonių nusipelniusių, įmonių nusipelniusių tikrai yra labai daug, padariusių daug gerų darbų tikrai yra labai daug, bet norėjome išrinkti pačius geriausius, pačius tuos, kurie daugiausiai įdėjo pastangų, savo darbo, lėšų, tam, kad mūsų mieste būtų kažkas tai naujo, kažkas įdomaus ir kažkas liktų rydėmė. Ratničėlės skulptūrėlės už sėkmingą bendradarbiavimą, veiklą, naujų darbo vietų kūrimą buvo įdėktos Lietuvos mokslo akademijai, Vilniaus universiteto Santariškių klinikoms, bendrovės Linveda direktoriui Rimvidui Žilinskui, Druskininkų policijos komisariatui, Ryto gimnazijai ir daugkartiniam Lietuvos sportinio ėjimo čempionui bei treneriui Kęstučiui Jezepčikui. Stikliniai mineralinio vandens lašai už sėkmingą darbą kurorte įteikti Alytaus miesto vyriausiajam policijos komisariatui, Lietuvos bankui už Druskininkų įamžinimą išskirtinėje monetoje, Vandens pramogų parkui už puikius rezultatus ir inovacijas, Druskininkų gidų asociacijai už kurorto vardo garsinimą, Druskininkų Lions moterų klubui už aktyvę ir nuoširdžią visuomeninę veiklą, o asociacijai Druskininkų klubas už kūrybingos bendruomenės kūrimą. Visada malonu, kada tavo darbas yra, ar tavo vadovavimo kolektyvo darbas yra įvertintas. Šie metai tikrai pasiekimai buvo geri, tai aš galvoju, kad tai tik įpareigoja kitiems darbams, kurių nusimato sekantis metais labai daug tikrai. Valdžia nebūtų valdžia, jiegi ramiai neduos dirbti, jie vis prigalvoja naujų idėjų. O jūros realizacija tai tikrai kainuos nemažai. O apie glučių parką, iš tikrųjų, kieno tai buvo idėja? Tai tikrai buvo marketingo idėja, jos pačios surado tą palmę, pačios sugalvojo, kaip puošti. Manau, kad mūsų bendruomenė mokytojams, mokiniams ir tėvams, tai pirmiausia tarsi patvirtinimas, kad mes esam teisingam kely, siekiam ugdymo kokybės ir stengiamės, kad mokykloje visi jaustųsi saugus, kad nuoširdžiai, šiltai, jaukiai galėtume bendrauti, bendradarbiauti, kad visi siektume to bendro tikslo išleisti iš mokyklos energingą, aktyvų, veržlų jauną žmogų, kuris surastų savo kelią, ateities kelią ir kuris gyventų Lietuvoje, pritaikytų savo žinias ir tuo pačiu mes jaustumės jau visi saugus esant tokiems piliečiams. Tai buvo netikėta ir tikrai esam nustebę, kad buvom pastebėti ir įvertinti. Nesakau, čia yra mūsų tik tai darbas, kurį mes mylim, dievina miestą, mylim svečius ir tas irgi įpareigojimas, kad mineralinio miestelio mes taip paprastai nepaliksim. Tikrai tęsim, tobulinsim, nes iš to, ką padarėm praeitą vasarą, praeitais metais, praeitą sezoną, matėsi, kad žmonėms iš tikrųjų labai reikėjo šito tokio sudrebinimo. Mums tai yra patiems labai, labai, labai džiaugsminga ir, kaip sakiau, visi gidai dalyvavo vienodai, nors ne visi tiesiogiai dalyvavo, bet širdim ir mintimis visi buvo su mumis ir aš kaip asociacijos pirmininkė tikrai dėkoju visiems prisidėjusiems už darbą įdėtą, už iniciatyvą, už savo daiktus suneštus, už garsinimą mūsų nuostabiausio miesto pasaulyje. Gal dar ankstokai čia taip vertint, dar tas amžius nėra toks, kad reiktų atsipalaiduoti ir gal darbus visus baigti. Yra idėjų, yra norų. Manau, su visais kartu dar kažką nuveiksim.
dar anksti tuos viščiukus skaičiuotų, šiaip esu labai pamalonintas, kaip minėjau. Po gero įpareigoja, tai dar labiau. Renginio metu įteiktos ir kultūros puoselėtojo premijos. Po 1,5 tūkstančio litų už ilgametį kultūros puoselėjimą kurorte gavo pernai 50-ąjį jubiliejų minėjęs etnografinis kolektyvas Nendrelė ir 30-metį minėjęs moterų choras Gija. Padėkos vakaro dalyvius linksmino sopranų trio Trys Panteros, muzikinė grupė El Fuego, jaukumo šventį suteikė Rūtos Dvorkinienės vadovaujamo šokių studijos Decimo šokėjai.